Kapinlūšių stinkas žūva. Giliuosiuose Aukštaitijos nacionalinio parko ežeruose, kurių dugnuose žiemą vasarą išlieka tokia pati temperatūra, veisiasi nedidelės žuvys – stintelės, vietinių vadinamos stinkos. Aukštaitijos krašto ežeruose stintelės gaudomos senoviniu būdu. Tinklai traukiami sukant kartį aplink statinę, vadinamąją bobą. Besisukančios bobos palengvina žvejų darbą. Tinklas yra traukiamas tolygiai, todėl neišbaido žuvelių ir reikalauja mažiau jėgos. Sakoma, kad tinklus traukiančios statinės savo pavadinimą gavo, nes sukamos iš tolo primena besisukančios moters sijoną. Poledinė stintelių žvejyba, sukant bobas, būdinga tik ežeringam rytų Aukštaitijos regionui. Šio regiono ežeruose stintelės bobomis žvejojamos nuo XIX amžiaus pabaigos. 20 amžiaus pirmoje pusėje verslinė žvejyba priklausė pirkliams. Jie iš savininkų nuomodavosi ežerus ir organizuodavo žvejybą. Naudojant bobas, tinklai iš Lūšių, Asalnų, Almajo, Šakarvų ežerų buvo traukiami iki pat sovietmečių įkurto Ignalino žuvininkystės ūkio suklestėjimo, kai poledinė žūklė tapo mechanizuota. Vėl bobas imta naudoti sugriuvus tarybiniam ūkiui ir poledinė stintelių žvejyba traukiamais tinklais perėmus privatiems žvejams. Nors dabar tokios žvejybos mastai gerokai mažesni nei prieš 150 metų, tačiau šią žūklę vis dar užsiima rytų Aukštaitijos žvejai. Žvejojant vietinių vadinamas stinkas, medinėmis kartėmis ir virvėmis į ežero gelmes per eketes panardinamas apie 300 metrų ilgio ir apie 16 metrų pločio tinklas, kurio viduryje įtaisytas maišas vadinamas motine. Pirmiausia, žvejai nustato, kuria kryptimi bus traukiamas tinklas, numatomos pagrindinių ekečių vietos. Kol eglišakių pagalba žymimos ekečių kirtimo vietos, kertama pirmoji didelė tinklo įleidimo eketė. Pagrindinis darbo įrankis peikena. Šiais metaliniais išaštrintais kirtikliais su medinėmis rankenomis žvejai nesunkiai išdaužydavo net ir storiausią ledą. Paruošus tinklo inlaidos eketę, peikinykai pereidavo prie tarpinių ekečių. Jų kiekvienoje pusėje būdavo apie 20. Kampuose iškertamos 2 didesnės eketės karčių ištraukimui ir prie jų atitraukiamos rogės su bobomis. Per padavimo eketę įleidžiama kartį su virve, ji bus reikalinga tinklo traukimui. Čia neapsieinama be specialių šakių, vadinamų žardyriais. Šių įrankių pagalba kartys nustumiamos iki kampinių ekečių ir ištraukiamos į paviršių. Perduotas virvės galas pririšamas prie bobos, o pačios rogės pritvirtinamos prie ledo, kad nenuslystų. Toks pat procesas vyksta tolygiai prie abiejų kampinių ekečių. Prie inlaidos eketės 2 vyrai tolygiai leidžia į eketę tinklo sparnus. Procesas vyksta tol, kol visas tinklas įtraukiamas po ledu ir yra ištiesiamas. Atkabintų virvių galai būtinai užfiksuojami, kad povandeninės srovės neįtrauktų jų po ledu. Dabar žvejams reikia perduoti virves link ištraukimo eketės, todėl peikinykai toliau kala eketes, o kiti vyrai stumia kartį su virvėmis. Perdavus virves, jos tvirtinamos prie bobų. Dabar tinklas paruoštas stinkų žvejybai. Davus startą, pradedamos sukti bobos, kurios tolygiai traukia tinklą link ištraukimo eketės. Pagaliau, paviršiuje pasirodžius motiniai, žvejai rankomis ištraukia tinklą su žuvimi. O jau gardumas stintelių. Keptų, virtų, marinuotų, džiovintų. Kaip jas paruošti, pasakoja vyriausias šio krašto žvejys Stanislovas Rastenis. Išmokę sukt bobas ir traukt stinteles, visus su bobomis bežvejojančių žvejus. Oi, tai didelis receptas stintų. Kaip man tai labiausiai patinka marinuotas. Bendrai visiems marinuotas. Reikia, kaip sakant, kept pirmą, tuos riebaluosit
išverdi jų. Ne po vieną, tiesiog daug. Tada svogūnų daug prikėti, padarai prieskandis, viskus sumaišai, tai gaunas marinuotas ir savaitį gali valgyti, nekentai jos nieką. Poledinės stintelių žvejybos tradicija įtraukta į nacionalinį nematerialaus kultūros paveldo sąvadą.